Sveiki, televizijos žiūrovai. Press Jazz televizija pradeda naują laidų ciklą Kitas pasaulis. Aš Valdas Jelavičius. Mano specialybė psichotouch therapy. Angliškai, lietuviškai vertimo dar neturiu. Kiek bandau išversti, nelabai kas gaunasi, kas atitiktų. Tai, ką noriu pasakyti. O su manimi šiandien svečiuose bus šamanė ir Kazimieras Juraitis. Kalbėsime apie, šiandien pirmą laidą, kurioje kalbėsime apie šamanizmą. Apie šamanizmą, jo pasireiškimo būdus, jo kryptis ir kas tai bendrai yra ir kaip tai gali įtakoti žmogaus kaip fizinio subjekto gyvenimą, pasaulėžiūrą, sveikatą. Ir ar gali iš viso tai būti, kad kažkoks tai šamanizmas paveiks žmogaus gyvenimą. Tai štai trumpai pristatau dabar su manim atvykusią šamanę Jurgitą. Labai malonu. Pirmiausia, Jurgita, noriu paklausti pačios, kad pakomentuotum truputėlį apie tai, kas tai per žodis, tas šamanas, iš kur jis kilęs. Lietuviškai lyg tai tokio nebuvo anksčiau žodžio. Gal lietuviškai kitokias atitikmenys yra. Ir kaip tu save matai, ką tu kaip šamanė darai šitam pasaulyje. 2 minutės. Esu vadinta kai kurių draugų šamane, ką visą laiką praleidžiu juokais ir nelaikau to kažkuo rimtu, bet kiek pati žinau, žodis šamanas ar šamanizmas yra kilęs iš Sibiro ir kas mano patirtį ir žinias taipogi iš kitų kraštų liečia, manau, jog šis žodis, šamanizmas ar apskritai pati sritis, reiškia žmogų gebantį sujungti būtent tuos du pasaulius, materialų ir dvasinį. Ne visiems žmonėms matoma, bet daugeliu žmonių jaučiama pasaulį. Knieti paklausti iš karto, kai atėjom, tos kučkis raktų, aš prieš duris stovėjau, vieną baksnau, kitą Valdas sako, duodam Jurgitai testą. Jurgita tenai tos raktus, taip. Va šitas. O aš net dabar nežinau, kažkuris iš 2 pagal formą žinau. Tai Jurgita, ką matėt? Aš abejoju, kad šamanai nei eskimų, nei čiukčių ten kokių, kažkaip jie turi raktus, ten į jurtas vaikščiodami. Tai vat, kaip pamatėt, kad va šitas raktas, kuris atitiko iš karto? Aš priėmiau tai daugiau kaip žaidimą ir nesitikėjau to būtent tinkamo rakto rasti, bet kadangi Valdas visus raktus rankose turėjo ir juos vieną po kitą vartė, ir vienas raktas man lyg ir iššoko iš visų kitų vizualiai. Ragana. Jis spalvingesnis buvo kažkoks labiau švytintis ir ėmiau ir bakstelėjau pirštu. Bet taip man nutinka ir dirbant su klientais, su žmonėmis, kurie ateina ieškodami kokios tai pagalbos ar patarimų. Ir logika remtis ne visada galiu, bet iš patirties žinau, kad intuicija, nuojauta, kažkokiais subtiliai matomais ženklais besikliaudama atsaku kažką naudingo. Kaip supratau, šitų raganiškų, šamaniškų, burtininkiškų galių gali turėti kiekvienas žmogus. Aš manau, kad, kaip ir prieš tai minėjau, viskam yra priežastis ir pasiekmė. Tai jeigu laikom pasiekmę tuo, kad kažkas turi tokius gebėjimus sujungti tuos pasaulius, tai turi būti ir priežastis. O kokia tai yra priežastis, kad galbūt žmogus jau praeituose gyvenimuose daug įdirbio, ar ta kryptim tiesiog ėjo, galbūt jisai iš kitų sferų yra atsinešęs dovanų gebėjimų, galbūt tiesiog turi gerą širdį ir niekada neleido savo lauko, savo sąžinės, savo sąmonės užteršti kažkokiais materialų svorį turinčiais dalykais ir išlaikė tą prieigą prie subtilesnių erdvių. Tai kiekvieno kelias yra kitoks. Užsiimat dabar ten
du saitus turit. Tai ką jūs su tais saitus parodyk, Valdai? Įjungta. Ką jūs su tais žmonėm darot? O dabar čia parašyta Practice for Energy Medicine, RAO Noma. Pabandyk pakomentuoti šitą pavadinimą ir tą RAO Noma, ką tai reiškia. Prieš keletą metų įsteigiau individualios veiklos įmonę tuo tikslu, kad oficialiai galėčiau dirbti su klientais ir pavadinau būtent energinės medicinos terapijos kambariu išvertus. Aš manau, kad aš daugiau padedu kitiems išmokti tą sveikatą ir džiaugsmą gyvenime savyje atrasti. Aš nenoriu niekam kažko duoti, aš noriu dalintis tuo, ką pati esu atradusi. Tuo pačiu, tokiu būdu dar daugiau to atrasti ir galbūt duoti truputėlį įkvėpimo ar kaip kelrodį kitiems žmonėm, kurie irgi tą pačią kryptimį nori eiti. Bet tik tai mūsų žmonėms visiškai neįdomu. Jie neturi laiko tam gilintis. Jeigu jis susirgo, jis kreipės pas tave kaip pas šamanę, pagydyk mane, aš toliau darau savo darbus. Tai tokiu atveju dirbu kaip mokytoja ir skleidžiu bandau parodyti kitą kampą, kitą perspektyvą būtent tos galvosenos, nes aš nemanau, kad atsakomybę atiduodant į kito žmogaus rankas galima savo gyvenimą taip susidėlioti, kaip pačiam norisi. Man teko tokia tema, tokiais klausimais dirbti, bet aš padedu kaip atverdama duris į kitas galimybės ir duodu progą tuo pasinaudoti, nes žmonės galbūt įgauna kitą jausmą ar kitą perspektyvą pamato, susitikę su manimi, padirbę su manimi, bet jeigu jie su savimi nedirba, to neintegruoja, tai viskas grįžta į senas vėžes. Tai tame ir yra skirtumas to, ar žmogus yra pasiruošęs prisimti už save atsakomybę, ar jisai ieško tik tai žmogaus, kuris už jį darbą padarytų. Tai tie žmonės, kurie ieško kažkokio žmogaus, kuris už jį darbą padarytų, tai mane suradę, jie ateina gal 1 ar 2 kartus, o po to jau nebeateina. Nes aš už juos darbo nedarau, aš padedu, bet jeigu pats žmogus su savim nedirba, tai to progreso ilgalaikio pokyčio kaip ir nelabai matosi. Dabar yra laikotarpis labai toksai, kai iš šamaniškų genčių, iš šamaniškų krypčių ateina tam tikri gėrimai, tam tikros žolės, tam tikras praktikos, kas vadinama gamtos medicina. Ar tai bufas, ar tai kambo, ar tai kanapė, ar tai javaska, ar tai... haliucinogenai. Ar tai dar kas nors, ar tai San Pedro, tai visą tą vadina gamtos medicina. Tai yra augalai, kaip ir visi kiti augalai, mineralai, materialų kūną turintys organizmai, kurie turi savo savybę, savo specifiką kaip dvasinės būtybės turinčios kūną, jos turi savo dvasinio pasiekimo lygmenį, turi savo išmintį, žinias, specifikaciją ir būtent tie vadinamieji haliucinogeniniai augalai ar stipresnį žmogaus psichikai poveikiai turintys augalai negu kad obuolys ar morka. Jie turi tą dvasinių žinių bagažą, kurį sąmoningai su tais augalais dirbant perduot gali ir į sąmoningą lygmenį žmogui. Tai ten jos reikia... Sąjungininkai pagal Jaklius ten tuos. Taip gaunasi. Sąmoningi sąjungininkai ar išnaudotai ar simbiotai. Bet kaip apibūdinti būtų galima? Aš juos laikau mokytojais. Tai iškart pusė žiūrovų, ai, narkomanai, tai čiagi viskas aišku, su jais ten. Tai aš, kad ir kokį pavadinimą užklijuotum, kad ir kokią temą bekalbėtume, aš visada klausiu,
ką tai atneša, kokie rezultatai. Na tai gerai, tai alkoholis irgi mokytojas tada. Nustekena žmogų, mokinasi, jeigu dugną atsispiria, pamokino, kad reikia neįti dugną. Ar kaip? Tai va, tame ir yra žmogaus pasirinkimo laisvė, iš ko aš noriu mokytis, kokias pamokas noriu turėti, kokius mokytojus renkuosi. Ar alkoholis yra mano geriausias mokytojas, iš kurio galiu mokytis, ar renkuosi kitą kelią. Nu, gerai, Aš asmeniškai pasirinkau kitą kelią, ne alkoholio. Na, Jurgita, gerai, tai tada jeigu apie šamanus, vat, tarybiniai multikai, atsimenu, būdavo, jeigu šamanė, tai būtinai su kokia pypkė tenai, būgnų ten aplink laužą, vat, o pypkė tai būtinas jau atributas, dūmai, kad tenai tu ten viskas. Tu turi tai būti ar ne? Man atrodo, kad tai yra vienas būdų ir kiekvienas, kaip jau kalbėjome apie, kadangi šiais laikais jau suprantame, kad būti šamanu gali vos ne kiekvienas, jeigu turi tą vidinę prieigą prie kito pasaulio. Tai kam padeda būgnai, kam padeda dūmai, kam padeda buvimas gamtoje, kiekvienam skirtingai. Tikrai yra žmonių, kuriems to įrankio reikia, kad pereitų į kitą vidinę būseną.